Žalgirio komandos bokštai. Tenokas Berdas ir Arvydas Sabonis. Vietoj Tenokas Berda dabar aikštelėje pasirodo Paulius Jankūnas. Rimtas išbandymas Pauliui Jankūnui. Tai jo debiutas Eurolygos varžybose, tačiau sprendžiant iš to, kaip šis krepšininkas debiutavo Lietuvos krepšinio lygoje, atrodo, kad Paulius Jankūnas jau gali žaisti ir gali apšilinėti tokio rango rungtynėse. Braunas jau turtas, perdavimas visus taškus. Darius Songaila nugarai krepšį, iškeltos Pauliaus Jankūno rankos ir per jas nepavyksta pasižymėti rezultatyviausiam ir naudingiausiam pirmojo pusfinalio mančio žaidėjai. Dar labiau padidinti rezultatą, įspūdingas dėjimas iš viršaus. Ryto pataikymas buvo geresnis nei šiuo metu. Gudaitis į kraštą, priverstinis žalgiriečių bandymas ir pataiko Paulius Jankūnas. Penktasis jo taškas. Ir Žalgirio komandos ataka, kuri štai taip, spūdingai, greitai ir efektingai pasibaigia Pauliaus Jankūno dėjimu iš viršaus. Varžovai dar tik tai bėgo į gynybą ir net nespėjo sureaguoti. Tenoka Berda, tai Paulius Jankūnas, Tenoka Berda. Jūs išklausys. Tai Paulius Jankūnas, čekamorė iš trijų taškų. Iki galo Paulius Jankūnas deda iš viršaus, labai reikalingi kitas. Nėra žodžių, kaip galima būtų jį įvertinti ir kaip galima būtų jį apibūdinti. Labiausiai yra tai, kad šitas jaunas krepšininkas šiandien rungtyniauja ypatingai galingai. Tas susitikimas jau įvyko labai senai ir to pirmo karto aš tikrai neatsimenu, aš tik tai atsimenu. Bet kai dabar vat, sugrįžta prisiminimai, tai Paulius tikrai nebuvo tas žmogus, kuris vat, visą laiką krisdavo į akį. Iki kažkokių metų jo net aš negalėjau pasakyti balso, nes dažniausiai vaikai rūbiniai ten kažkur tai koridoriui vienas su kitu šneka, tu jau gali pasakyti kieno balsas, kas tenai šneko, o koks Pauliaus balsas, tu jo net neužfiksavo, net ausis. Tai gal buvo koksai gimusių 85 ir 4 metais vaikinų tokie kalėdinės varžybos, tai manau, kad susipažinau, sakykime, susitikom tenais pirmą kartą, bet labiau tai pradėjom bendrauti taip jau nuo tada, kai pradėjom į dublerius kartu keliauti iš mokyklos, iš Rasos gimnazijos. Pastoviai, kadangi treniruotė vis tiek iš vienos mokyklos važiuodavom, tai jisai mane paveždavo kartais, kai ant benzino pinigų turėdavom. Jis buvo neišsiskiriantis iš kitų, kaip aš jį pirmą kartą pamačiau. Jis savo ūgio, sakykime, vidutinis, savo elgesio taip pat nepastebimas, be keiksmažodžių, be rikimų, be kas aš toks pasižiūrėkite. Turbūt tada aš jau pradėjau jį pastebėti, bet negana to, 2003 metais rudenį Žalgiris pakviečia į pagrindinę komandą. Nuo Žalgiris prieš šį sezoną žaliai baltą aprangą įteikė trims jauniems krepšininkams, kurių karjera kol kas klostosi skirtingai. 20-metis Paulius Jankūnas vasarą tapo pasaulio jaunių vicečempionu, įgyta patirtis matyt padėjo ir ruošiantis debiutui Europoje. Ateina Paulius. Bare. Ne, vat. Aš to papasakosiu, kaip buvo, aš tada, žinai, buvau Žalgirį. Tai aš, ateina tu man jau 15 kartų pasakoju, todėl tu didžiuojasi, kad tu susipažinai. Ateina plikas, berniukas pas mūsų treniruotę. Nu, galvoju, kavianskas, bachuriukas ateina čia. Viskas, dravus toks, darbštus. Bet kai pradėjau kalbėti, žiauriai įsilavinęs, žiauriai mandagus. O kai pamačiau, kad kiekvieną kelionį jisai skaito knygas, supratau, kad tas vaikinas toli eis. Atsimenu, aš į rinktinį, aš rinktinį gal antrį metai buvo, aš neatsimenu, ar kada 2004 ar 2005 jį pakvietė. Ir aš atvažiuoju, ir mane pastatė pirmą treniruotę vienas prieš vieną prieš jį žaisti. Bet tu žinojai, kad jis sakė ir rankis, bet nesugebėjai vis tiek. Taip, aš žinau, ir aš atsimenu, dar prieš treniruotę klausiu, gal tu neatsimeni pastavę, nu, kaip jisai žaidžia jo. Ir brolis sako, nu, kairį rankis, žinai, nu, uždenk kairį rankį, bet aš taip ir nesugebėjau jam uždengti tos kairį rankos. Ir supratau, kad net tuo momentu supratau, kad ne tik tai iš vyresnių žaidėjų galima mokintis krepšinį žaisti, bet galima ir iš jaunesnių. Na, bet čia galėtum kalbėti ir kalbėti apie Paulių.
Bet šiaip iš principo, tai kaip galvoju apie Žalgirį, apie geras savybės, apie kapitoną, tai tokie yra žodžiai, kur tu gali, kaip sakyti, describe tą Paulių. Nuo pirmos dienos, kaip ir atėjau, matai, kas jisai, kaip žmogus, ką jisai reiškia tam Žalgiriui, kaip jam tas Žalgiris yra svarbus, kaip visi jį žiūri, kokią jisai tą indėlį atneša į tą visą rūbinę, į tas treniruotės ir, sakau, Paulius yra kapitonas. Švęst dar ir kaip moka, jisai, sakau, čia irgi profesionalumo įrodymas, nes ne tik aikštelėje, kad gerų žaidimų įrodyti viską, bet už aikštelės ribų ir tie patys šventimai, tai yra aukščiausio lygio ir nu, reikėtų pamatyti, kaip jisai švenčia. Jis kažkaip pasirinko, kad aš jį teipuočiau ir visada teipuočiau pirmą dešinę koją, po to kairę. Niekada neturėjau priekaištų, kad blogai, reiškia, gal ir gerai suteipuodavau, bet gal žmogus labai taktiškas ir niekad to nepasakė. Jeigu šalia aikštelės jis visada pribėgs, paduos ranką, kaip jūs gyvenat, kaip laikotis, arba iš toliau peiknas nusilenkia. Tai ne man pagarba, tai pagarba žmogui. Ir jis kaip kapitonas, sako, nuostabus kapitonas, dėl to, kai jis moka išklausyti kitus, moka padrasinti jaunus. Ką aš išmokau iš jo, labai, labai, labai išmokau. Daug, kad jisai visą laiką palaikydavo krepšininkų. Jisai niekada nebardavo krepšininkų, jeigu kažkas tai suklys, arba kažką netai padarys, arba kažkur tai net ten nubėgs. Jisai visą laiką patardavo ir padrasindavo. Čia jau buvo, aš skaitau, karjeroj pats stipriausia pusė. Kaip sakyt, esu jaunas treneris. Antri metai Žalgirį. Ir prieinu, kažką noriu, kažkokią pastabą duoti. Bet veteranas žaidęs su gerais treneriais buvęs daug metų, žinai, galėtų sakyti, apsisuko į mane, žiūri, taip to taip padarysiu. O, gera mintis. Žinai, mokinasi iš visų. Nesvarbu, kad jisai turbūt daugiau žino negu aš, daugiau negu daugumą mes čia. Bet jisai, tas jausmas atrodo, kad jisai nori mokintis ir iš visų kažką paimti. Tai va toks maža detalė, gal nelabai svarbu visiems yra, bet matai, kaip jisai su užsieniečiais kalba, kaip jisai lietuvius tos jaunus ar ką priima visą komandą. Tai jisai, mano toks jausmas yra, kad jisai iš visų bando kažką paimti. Sakau, manau, kad jisai, ką aš mokinausi daugiausiai iš jo, kaip jisai iš visų mokinasi. Tai tokia gal durna ar nelabai svarbi, bet man asmeniškai yra labai svarbus ta detalė iš jo. Ta veidą padaryti tokį. Aš? Ne. Čia yra Pauliaus. Čia jau Pauliaus yra tas toksai. Ne, nu. Nu, kaip pasakius, jis rezultatą iškelia į tą lygį, kad reiškia, mes tuo metu dirbom teisingai, gerai ir galima pasidžiaugti, kad darbas nenuėjo veltui, turim kažkokį rezultatą. Linkiu toliau išlikti žmogumi, kokiu jisai mano akise visada ir buvo, didžiausia sėkmės jo naujoje karjeroje ir tiesiog sveikatos. Kad jisai neštų kaip ir visą karjerą krepšinėje pozityvą, taip ir neštų džiaugsmą, tai ir viskas. Tai ir kad jį pamirštų, pagarba. Kad broliai Paulių myli iš visos širdies. Kad sportuotų, jeigu nesportuos, bus ragas jam. ne, aišku, daug sveikata ir džiaugsmo, kaip sakyt, sveikata, džiaugsmo, su šeima būti, aišku, suras, ką toliau norėsi daryti, kol žinau, matės, kaip tiečiai buvo, kaip baigė karjerą, nebuvo lengva iš pradžių, bet kai surado, kas jam patinka, tai kad tą etapą nueitų į antrą etapą savo, kad jisai mėgautis to darbo ir svarbiausia šeimos ir kad sportuotų, sunku. Kol esi šviežęs su naujausiom žiniom apie krepšinį ir jeigu ruošiesi likti krepšinėje, reikia iš karto tęsti darbus. Tai to ir palinkėčiau, kad išsigrynintum Žalgiryje poziciją ir iš karto tęstum darbus, kol visos žinios yra šviežios. Paulius Jankūnas, aš galiu drąsiai pasakyti, nepadlaižaudamas, tai yra žmogus iš didžiosios raidės.
Tai tiesiog noriu jiem padėkoti, kad buvo šalia manęs, kad leido man iš jų mokytis, kad galbūt kažką tais ir iš manęs pasiėmė man tikrai. Tikrai turiu gerus santykius su daugeliu žaidėjų ir ne visą laiką su visai susisiekia ir susiskamini, bet jeigu susitinki, tikrai visą laiką maloniai bendraujam, taip kad manau, tiek jie kažką iš manęs pasisėmė, tiek aš iš jų ir ačiū jiem, kad buvo su manim per mano karjerą, per mano sezonus ir manau, kad vis tiek kažkur ar kitur su jais susitiksim. Man buvo 16-17, jam 18 metai jau buvo, tai jisai turėjo ten, dabar galvoju, Peugeot 206, kokį tai, 306 gal kažką tai tokio, bet labai beproto benzo rydavo, tai kad jeigu užtekdavo pinigų susimest, tai važiuodavo, jeigu ne, tada į troleibusą. Mums tik tai pajot ir pajot, tai paimdavom ne tą arba kuprinę, arba tašę sumaišydavom. Žinojau, kad yra gudrus, kad moka teisėjam lik apgauti. Eilėraštį atsimenu apie Paulių. Pas Inkūną aplinkūną, o pas Gustą kaip kopūstą. Atsimeni tokį? Jo, atsimenu, čia kažkas fanas buvo parašęs apie visus 12 žaidėjus. Taip.